Ežiukas rūkė. Filmukas įgarsintas mėgėjiškai, mokymosi tikslais. Filmuką rasite bitmania.net. Vakarais ežiukas eidavo pas meškiuką skaičiuoti žvaigždžių. Jie atsisėsdavo ant rastelio ir siurbčiodami arbatą žiūrėdavo į žvaigždėtą dangų. Jis kabėjo virš stogo, tiesiai už kamino. Nuo kamino į dešinę buvo meškiuko žvaigždės, o į kairę ežiuko. O aš jam pasakysiu, aš tau aviečių uogienės atnešiau, o jis man pasakys, va virdulys atvėso, reikėtų šakelių užmesti, šitų, kaip ten tų, kadaginių. O aš jam pasakysiu. Įdomu, pagalvoju ežiukas. Jeigu arklys atsiguls miegoti, ar jis paskęs rūke? Ir jis ėmė lietai leistis nuo kalnelio, kad pakliūtų į rūką ir pažiūrėtų, kaip ten viduje. Va, ir net gailėtinų nesimato. Arkly. Bet arklys nieko nepasakė. Beprotis.
Ежик! Aš upėje. Tegu upė pati neša mane, nusprendė ežiukas. Kiek galėdamas giliau įkvėpė ir jį ėmė nešti tolyn, pasroviui. Ežiuk! Aš visiškai peršlapau, aš greitai nuskęsiu. Staiga kažkas palietė jo užpakalinę leteną. Atleiskite, be garso tarė kažkas. Kas jūs? Ir kaip čia atsidūrėte? Aš ežiukas, aš įkritau į upę. Tada sėskitės man ant nugaros. Aš nuplukdysiu jūs į krantą. Dėkoju. Nėra už ką, tarė kažkas. Ežiuk, na kurgi tu buvai? Aš šaukiau, šaukiau. O tu neatsiliepiai. Aš jau ir virdulį stoginį užskaičiau. Pintus krėslelius pristūmiau, kad žvaigždė skaičiuoti patogiau būtų. Ir va galvoju, tu ateisi, atsisėsim, arbatėlės pagersim su aviečių uogienė. Juk tu aviečių uogienė neši, ar ne? O aš ir virdulį užskaičiau, ir šakelių šitų. Kadaginių. Kadaginių. Kad dūmelis būtų. Ir... Juk tasgi be tave žvaigždė skaičiuos. Meškiukas kalbėjo. O ežiukas galvojo. Visgi gerai, kad mes vėl kartu. Ir dar ežiukas galvojo apie arklį. Kaip jis ten? Rūke. Tekstą skaitė Kyvi. Filmą rasite bitmania.net.